Sveiki visi, aš esu Kamilė Gaidytė. O kodėl aš esu? Nes jaunimų garantijų projektas mane sugundė. Aš kreipiuosi į JAV valstijas, nes noriu dirbti trenerės darbą. Noriu visos visuomenės požiūrį pakeisti į moterį futbolą. Kreipiuosi į jūs, moterų rinktinę JAV valstijoje, nes noriu dirbti trenerės darbą. Esu sportiška ir strategiška, bei daug pergalių nugalėjusi su savo komanda Lietuvoje ir užsienyje. Su manimi komanda bus pati populiariausia visame pasaulyje. Siekime to iki tobulumo ir tapkime žymiami.